mano gyvenimas lyg nesibaigiantis sapnas, tobulas kaip krintanti žvaigždė, ir tobulybė jame egzistuoja tik todėl, kad jūs negalite prie jo prisiliesti. Kol aš miegu, man tėvo rūpestį atstoja mėnulio šviesa. Mėnulis, kol aš miegu, saugo mano miegą ir sapnus. Motinos prisilietimą man atstoja saulės spinduliai. Jie pažadina su meile mane kiekvieną rytą. Savo didžiuliame, apleistame name aš nesijaučiu vienišas, nes įskendi mano vaikystės prisiminimas, kurie mane šildo ir ramina. Vakar sirgau net 11 būdų ir pelno man užteks pragyventi visai savaitį. Jeigu jo kas nors netims. Ne kiekvienas geba pamatyti ir suvokti mūsų pančio pasaulio tikrąjį grožį. Mano. Ai.
Labai kėtsa, ne? Galėjai geroje atiduoti. Labai kėtsa. Vieni žmonės dirba, kiti žmonės minta jų darbą. Kodėl jis taip pasielgia, tikriausiai niekada nesužinosiu. Tas žmogus pavogė mano būtinus, tačiau negyvenė. Kol gyvensiu, nepasiduosiu ir kovosiu už kiekvieną dieną, kad ir kaip sunku tai atrodytų. Nors ir išmokau džiaugtis paprastais, mažyčiais stebuklais, atrodo nereikšmingais paprastam žmogui, tačiau vis dažniau save pagaunu galvojant apie savo vienatvę. Aš ilgiuosi savo šeimos, savo tėčio mamos, bet niekada negalėsiu sugrįžti, nes tam trūksta man ryšto. Aš nesitikiu kažko kito iš gyvenimo, kažko naujo, kažkokio išsigelbėjimo. Man to nereikia, tačiau širdyje jaučiu keistą laukimą ir laukiu, pats nežinau ko.